Na, jeigu kalbėti, aišku, apie rungtynės, gal šiek tiek išmušė mums nulinis keitimas, nes likus 5 minutėm iki rungtynių, na, taip atsitiko, kad Lukas Čerkauskas negalėjo tęsti rungtynių, kaip pasakyti, per apšilimą pajautė skausmus, tai reikėjo daryti tą keitimą. Tai pirmas 10 minučių taip ir buvo, kad šiek tiek chaoso, aišku, tas pirmas įvartis toks visiškai netikęs, prasileidom greitai antrą kėlinį šitą įvartį, bet kas atsitiko po to, tai nu, negaliu žodžiais apsakyti, kad taip greitai išlyginti rezultatą ir dar turėjom gal 2-3 puikias galimybės tą rezultatą ir persverti. Tai sakyčiau, kažkur gal 65 minutės žaidėm kaip lygų su lygiais su jais ir žaidėm gana atvirą futbolą. Po to, aišku, reikėjo pakentėti ir buvo tikrai labai sunku. Mačiau ir žaidėjom, ir na, be abejo, ir mums treneriam paskutinė 20 minučių, tai galiu pasakyti, tai kol kas mano sunkiausias minutės, ką turėjau kaip vyriausias treneris. Treneri, kalbant apie Naurių Petkevičių, pelnė jisai savo pirmą įvartį Optibeta lygoje po tos rungtynių diskvalifikacijos ir galbūt po to tokio, kaip galime įsireikšti, pavedimo komandos ir tos diskvalifikacijos gal žaidėjas grįžo į tą treniruočių procesą ir rungtynės toks dar labiau motivuotas ir gal tai yra toks įrodymas, kad jis nori išpirkti tą savo kaltę. Jau rungtynėse su Nevėžiu aš mačiau visiškai kitą Naurį. Na, tiek jėgų, kiek jis paliko tose rungtynėse, išėjęs po keitimo ir šiandien, na, tai matosi, kad žaidėjas aišku gailisi ir mums labai gaila, kad mes jį praradom tom trim rungtynėm, nes jisai yra svarbus žaidėjas mums. Sakyčiau, esu labai patenkintas, ne tik jo, esu patenkintas visą komandą. Treneri, taip pat metėte į kovą Ibrahimą Losibikaną į kairį kraštą, nors buvo registruotas ir Gabrielius Zagurskas, bet turbūt jis nebuvo pasiruošęs visų rungtynių sužaisti, dar po traumos neatsitėsi. Sakykim taip, daug laiko praleido dėl traumos, jisai taip grįžęs, gal kokių 10 dienų treniruojasi pilnai su komanda. Na, aišku, irgi nesinorėjo rizikuoti ir iš karto mesti į rungtynės. Žinau, kad jisai reikėtų būtų išėjęs ir sužaidęs. O Ibrahimą visiškai planavom visiškai kitoj pozicijoje žaisti, taip, jisai kairė kojas, tai na, reikėjo greitai persiorientuoti ir palikom jį kairė į gynybą. Bet, na, sakyčiau, gal pradžioj buvo kiek sunku, ką jam perprasti visą tą žaidimą, bet eigoje prisitaikė ir buvo gana kibus ir jungdavosi į atakas ir, sakyčiau, žaidėjas, kuris gali uždengti kelias pozicijas mums.